Taigi turime čia tokį dar vieną smagų dalykėlį, įdomų tokį, kurį galima panaudoti visokiais būdais. Tai čia, žodžiu, šviesos yra daviklis, jisai, kai mato šviesą, tai tada atjungia grandinę, kai nemato šviesos, tai yra tamsa, tai sujungia grandinę, taip kad va, mes čia kažką galim pabandyti imituoti. Ir, žodžiu, kai taip uždengi, po kurio laiko jisai turėtų jungti tą ventiliatorių. Štai ir jungi, šiek tiek yra toks laiko tarpas, bet iš kitos pusės gerai, kad jis yra, nes, kol skirtumas šviesa vis tiek dažniausiai temsta, tai lėtaigi. Ir žodžiu, paskui jeigu nuimam šiuo atveju knygutę, šitą duodam vėl šviesos, jisai vėl po kurio laiko išjungia, atjungia tą relytę savyje. Tai va, toksai smagus dalykas, panaudojimas kur, tai čia tokia mano idėja, kaip naujų mašinų, pavyzdžiui, yra automatiškai apšvietimas skydelio įsijungia ir atsijungia, arba šviesos lempos, tiesiog mašinų įsijungia ir išsijungia automatiškai, kad nereiktų pačiam junginėti. Tai, žodžiu, galima tą padaryti. Tai mes, tiksliau, mano idėja kokia, tai kadangi Lietuvoje vis tiek reikės su šviesom važinėti visą laiką, o salone skydelio apšvietimų visokių mums nereikia dieną. Tai šitas dalykas, vat būtent tik tai salono apšvietimą, kad reguliuotų, aš noriu padaryti. Tai, žodžiu, tokia idėja, kodėlgi ne, visai įdomu. Kad ir dar vienas dalykas, kai mes jungiam šviesas, kai kuriuose mašinuose pritemsta, ten koks laikrodis ar ten radija pritemsta, kad tipo neakintų naktį, bet mes dieną važinėjom. Tai vat mes lygiai taip pat irgi galim su šitu padaryti, kad jisai atskirai valdytų tik tai apšvietimą salono. Ir kol yra šviesa, tai jisai paliktų ryškų, o kai jau sutemsta, ta prasme, tai tada jisai sujungtų ten tą vat grandinę, kuri turėtų susijungti ir viskas pritemptų. Na ir viduje turime štai tokią mikroschemėlę. Šitas bubukas spėjo tas vat, kur jau šviesą mato. O visa kita čia nesigilinsi, manyčiau, relytė vat yra 10 amperų. Dar kas visai gerai. Čia žiūriu, kaip matau, bent jau turėtų veikti. Šitą galim sensorių patį išlituot, laiduko kažkur numesti į kažkokią tai subinaitę, kad ta prasme, jis tik mažiukas va toksai kyšotų kažkur ar nekyšotų, nes čia tai toks pakankamai vis tiek balvonas, tai jeigu mašinoj, tai kažkur jisai turės matytis ten, gal paslėpsi po kojom kokiom ten, aišku, bėdos jokios nepridarytų, gal net gera vieta iš tikrųjų. Štai čia turime dar vieną žaisliuką, dar vieną plokštę, kurie yra nuo temperatūros, žodžiu, jungia arba atjungia relytę. Ir dar kas yra smagu, tai kad jinai nėra kvaila, galima nustatyti, čia aišku temperatūra, čia rodo dabartinę temperatūrą, o jeigu mes tik priliečiam tą daviklį, iš karto kyla matosi, atleidžiam ir vėl krenta jinai žemyn. Taigi taip, jisai matuoja iki, man atrodo, minus 40 ir iki plus 110, tai vienu žodžiu tinka tokiam dalykui kaip mašinos ten kokį ventiliatorių junginį, aišku. Šita relytė turėtų rimtesnę relę junginėti, kuri ventiliatorių junginėtų, nes tiesiogiai biški per silpnelė. Na ir čia žodžiu paspaudžiam, jeigu set, tai tada duoda pasirinkti temperatūrą, kokią norim, kad jinai įsijungtų arba atsijungtų. Ir štai, pavyzdžiui, čia yra dabar 22 nustatyta. Tada palaikom uždėję pirščiuką ir jinai nu su tokiu atsilikimu. Kaip matot, jau yra 23, bet dar nejungia, tai čia galima nustatyti, kokia tolerancija ta prasme yra, kiek yra viršija arba kiek nukris turi, kad jinai susijungtų arba atsijungtų. Kad po to, pavyzdžiui, palaikom. Štai, jis 24 reiškia 2 laipsniais daugiau. Jinai susijungia. Relytė dabar surinkta grandinė ir kol nenukrenta iki turbūt 22, tol jinai neatsijungs. Tai yra irgi labai gerai. Už tai, kad kaip ventiliatorių, kol jisai nenumuša kažkiek temperatūros, tai jisai tada ir neatsijungia tas ventiliatorius. Ir kitaip sakant, mes išvengiam tokių nesąmonių, kaip kad tik įsijungia ventiliatorius, biškiai tik spėjo ataušinti, iš karto jį atsijungia ir kas 5 sekundes įsijungia, atsijungia. Galim padaryti 2 sekundžių toleranciją, tiksliau čia jinai padaryta originaliai, o arba patys dar mažiau arba daugiau padaryta tolerancija. Taip pat galima padaryti, kad laiką, jeigu suveikia relytė, kad jinai neišsijungtų bet kokiu atveju, neišsijungtų anksčiau negu ten po minutės ar anksčiau, buvo 10 minučių ar kažkas tokio, žodžiu, daikčiukas yra neblogas, pakankamai protingas ir, kol veikia, tai gerai, kad veikia. Ta prasme,
Aš manau, kad šita dabar, jeigu dabar veikia, tai neveiks ilgai. O šita, nu, tiesiog, jinai yra brokuota ir viskas. Tai, nu, brokuota, brokuota, tai arba pinigus grąžins, arba kitą atsiųs. Problemos čia nėra. Aišku, biškį užknisa, bet reikia ne po vieną užsisakinėti už tai. Čia kai kainuoja porą eurų gal nekainavo, nu žodžiu. Tai ką tu norėtų už porą eurų, kuris čia iš mūsų už porą eurų visus nupirktų komponentus, suprojektuotų plokštę, viską solituotų ir dar uždirbtų už porą eurų pardavęs. Kas juokingiausia, kad su tokiu moduliukų pagalba, vieną su kita sukombinavus, galima padaryti tokius dalykus kaip baisiausiai protingus, kur pavyzdžiui salono temperatūra pasidaro aukštesnė negu ten kokia 30 laipsnių ir tada langai atsidaro. Kai nukrenta jinai vėl iki ten kokia 20 laipsnių, tada vėl jie užsidaro. Tiesiog yra galimybė tokius dalykus padaryti. Kai pagalvoji, tai cool, bet iš kitos pusės kam to reikia? Nu, bet esmė, kad čia kaip pavyzdys tik tai. Kas nutiko, chebrytė? Kad ten, man atrodo, ne iš padangų tau rūksta. Turim čia tokią hondukę ir biškį gaunasi, kad kartais gęsta laisvus apsukus, aukštokos kartais, kartais normalius. Taip žodžiu, įdomiai jinai dirba. Kaip kada normaliai, dabar pravažiavau kaip ir normaliai. Vien žodžiu, sinim sklendė dabar, čia kaip matom, yra visko priaugę. Ir jinai laisvas apsukas, kadangi elektrinė sklendė pilnai, laisvas apsukas reguliuojasi su ta pačia sklendė. Nors yra visokų daugiau dalykėlių uždėta, tai gali būt, kad ir atskirai kažkas kažką reguliuoja, bet esmė, kad čia yra priaugę ir kažkiek tai turi oro praeit, kai biškį sklendė vosos atsidaro, tai iš karto turi jaustis ten skirtumas, tai tu ten, bet kadangi priaugę, tai čia žodžiu gaunasi, kad ta vat, pati pradžia, mažai gazo paspausto arba laisvos apsukos yra grybiškos, jisai nepasigauna tas kompas normaliai, bandau gaudyti ir gali būti tokių variantų, kaip kad gęsta šokiniai apsukos, per aukštus apsukos, per žemus apsukos. Tai vat išplausim ir gali būti, kad pagerės, tiksliau susitvarkys. Štai ir išplovėm, dabar matosi normalūs tarpukai, kokie yra tarp sklendės ir to korpuso, žodžiu, viskas turi būti tvarkoj. Nagi pasirankiojom, pasipirkaliojom naujų detalyčių, visokių dalykėlių, tai čia starleto ratukų paėmėm. Šiaip, nu, turiu 34 komplektus ratų, čia kad ir šitai, pavyzdžiui, bet nė vieno netinka etas, žodžiu, nepataisomai. Šitus galėčiau net 30 uždėti, uždėjus rastavkes, o tuos ant starleto jau ne, nes gaunasi per daug išnešti ratą į lauką, žodžiu. Tai vat, pasiėmėm tuos ratukus, padangėlis taip pat nusipirkom, bus žieminiai ratai, tai nežinau, šiaip, nu, reiks, kad dažyti juos, tai tikrai šitus ratus. Dar nesugalvojau, kokia technologija, kokia spalva ir panašiai, bet žodžiu, čia tas yra kita tema. Taigi toliau turime dar diržus priekinius. Radau dar pasirodo turiu, nes galvojau, kad jau visus prapysęs būsiu. Bet neradau galinių, tai galinius nusipirkom diržus. Čia tokios apdailos dar į palangę, kur susideda irgi neturėjo varžčiukai. Shadow line, o tie kampukai visokie čia. Irgi išsimėtęs aš viską. Tada dar nusipirkom šičia, vat. Užsideda, kur galinė sėdynė dar tokia, vat. Nu, toks vat pantaloniukas, garso izoliacija ir dar viena čia tokia guma į duris, kuri pas mane jau yra į dvi dalis perplyšus. Šita žymiai geresnė, šiek tiek susitraukus, bet ką darysi. Šita keliai irgi susitraukus, tai šiek tiek vat pabėga tas kampas. Ne, nu, nedasiveda iki pačio kampo, nes tiesiog, nu, žodžiu, jinai susitraukus yra. Kažkada reiks iš krastos pasim, bet jinai nepigi, tai už tai sakiau kažkada. Turim čia tokį golfuką su 1.9 senesnio modelio varikliuku dar. Problema, kad labai sunkiai kuriasi šaltas, tai nenuostabu, kadangi žvaklaidžiai sutrupėję ir nukritę. Taigi atsijungiam temperatūrinį daviklį, kad pasitikrint, ar vis dar ateina srovė į žvakes. Visgi jinai neateina, tai pažiūrim saugiklį, o saugiklis nudegęs, nes turbūt užtrumpino kažkada. Pakeitus saugiklį, testinę lemputę pajungus, viskas atrodo veikia normaliai. Taigi dabar laikas sutvarkyti laidus, nupirkom čia fiškutes tokias, kur būtent tam ir skirtos, kad sutvarkytos laidus, nes čia tokia kaip ir lygelį ir dabar šaltas kursis normaliai.
Taigi Z4 modeliukas toksai visai neblogas, roadsteris vadinamas. Ir tiesą sakant, man salonas jau visai patinka spalva. Čia žiūriu dabar per kamerą, kažkaip gal per ryškiai rodo, bet... Bet tokio unikalumo suteikia. Ir turime čia problemėlę tokią, kad kažkur tai kaip ir gaudo orą. Nu, čia tas medis biški man toks neįtema, sakyčiau, nežinau, man bemuose medis, ypač žemesniai klasėje, tai kažkoks kosmosas biški, nu, tiksliau, žodžiu, neįtema toks biški daiktas atrodo. Ai, va, beje, jeigu apie medį kalbant, tai jeigu kas matėt, nu, aš realiai pirmą kartą pamačiau, tik tai Mersė ten tokiam biški kosminiam, šviesus medis buvo, nu, toks labai labai šviesus, toks buvo ne baltas ten, tai va, tas taip visai gerai atrodo, toks, bet vis tiek, nežinau. Kažkokioj žemesniai klasėje mašinoj medis, tai man vis tiek ne kažką. Ir tiesą sakant, man Z serija visai patinka. Joje nėra daug vietos. Nu, čia ta vieta, kad yra vietos, tai nėra blogas dalykas, aišku. Bet esmė, kad čia žodžiu, galia jau nieks neatsisės tikrai. Čia galim pasisveikinti kažkas tai tik tais slidžių maišas, tiksliau. Ir žodžiu, priegiais toks ilgas. Esmė, kad roadsteriukas toksai. Šiaip su Z3 teko prasukti kelis ratukus, tai smagiai labai patiko. Su šitu neteko važiuoti, bet žodžiu, čia tai 3 litrai benzas atmosferinis vis dar taip sakant, paskutinysis atmosferikas. Ir yra tokia problemėlė, kad jisai normaliai nedirba laisvų. Nu, esmė, kad praktiškai faktas yra, kad orą gaudo kažkur. Esmė tame, kad daug kas žiūrėjo kur kas, ieškojo, nelabai ką rado. Panašu, kad kaip ir papurškiant ten žodžiu, nu, čia aš dar nieko nežiūrėjau, bet purškaliojo ten žodžiu ir kažkur šį čia purškiant, pasikeičia variklio darbas tuo metu, tai kaip ir kažkur ties ten turi gaudyti orą, kažkur keurų būt, bet ėmė įsirbimo kolektorių, vežiai tikrino sandarumus, ten dar kažką klyjavo, ten žodžiu krastai buvo, ten žodžiu, nu, esmė, kad iš kitoks kosmosas, taip atrodytų kaip ir paprastas dalykas, suras dabar tai kokį mikro įtrukimą, ar nežinau, ar ne mikro, ar tarpinė kokiai šokus, ar ką, bet jau buvo imtas kolektorius, jau žiūrėta viskas, tai turėtų būti paprasta kažkas, nu, tiksliau, surasta jau. Tai vat, nežinau, kaip čia mums seksis, bet galbūt mes būsim labai kieti meistrai ir surasim. Nors dažnai su tokiais kosminiais gedimais nereikia būti kietų meistrų, tiesiog turi užkliūt akis ten, kur paprastai neužkliūna, arba, nu, kitam neužkliuvo ir nereiškia, kad jisai prastas meistras. Dar kas yra nuostabus dalykas būtent šitam Zete, tai kad čia yra mechaninė dėžė, nykstanti rūšis. Kaip man bus liūdna, kai visi bus automatai. Bet dėje panašu, kad link to artėjam. Taigi bandim purškaliuočia visur, nelabai iš tikrųjų skirtumas buvo kažkoks. Paėmėm ir atjungiau alsuoklį iš voštų dangtelių, čia jungiasi, žodžiu, šitas vat alsuoklis. Einai įsirbimo kolektorių, tai aš jį dabar atjungiau ir užkišau ir užkur ir viskas normaliai. Tada išlindo iš karto viena problemėlė tokia. Čia pažiūriu, kad čia tepaluota, o čia kaip ir nebuvo prieš tai tepaluota, nes aš čia purškaliojau su to brake cleaner. Ir žodžiu, tai jeigu ant tiek greitai čia apsitepalavo, reiškia, greičiausiai bus vožtų dangtelio tarpiniai bloga arba trūkęs dangtelis, bet čia panašu, kad tikai tarpiniai. Dabar apiplausim čia, užkursim ir žiūrėsim, jeigu pradeda iš karto bėgti, kaip čia iš karto pradėjo, nu bent jau man atrodo, kad čia nebuvo tikrai iškapė. Tai tada reiškia, tikrai reiks aukštų dangtelio tarpinę, tik tai pakeis greičiausiai. Ir netgi čia matosi, kad garuoja, tas toksai kaip variklio, nu gale, garas variklyje būna toksai susidaręs, kaip nežinau, kaip čia pasakyti, nu, stiek per žiedus kažkiek kompresija ten ir išmetimo dėjas išeina. Tai kad, nu, taip sakant, natūraliai alsuoklis suvalgo viską per alsuoklį ir niekas ten nieko nebūna. O dabar, kai nepajungtas, jisai kažkur turi išeiti, tai jisai eina, kur randa vietos, tai ten pro tą vietą ir čia irgi kažkodėl garuoja. Tai arba čia karšta ir tepalas garuoja, bet man čia labiau panašu, kad iš to tarpelio garuoja. Žodžiu, apiplaunam, užkuriam ir žiūrim, ar tepaluojasi. Štai ir turime kaip ir sausą vietelę, nu, šiek tiek dar čia vos turi baliukų likę, bet vis tiek jau nenubėgę nieks, matysim skirtumą. Šio buvo ir ten buvo. Nu, šiaip matysim, ar progresuoja ar ne tas reikalas. Žodžiu, dabar užkursim. Dažniausiai iš tų didelių mistinių gedimų, kaip sakiau, būna kažkoks tai pakankamai paprastas reikaliukas.
Čia kažkaip įdomiai garuoja, bet nelabai suprantu iš kur. Bet kvapas tepalų. O, kažką matau. Kažką pamačiau aš ten. Kažkoks tepaliukų. Nežinau kas. Na, pažiūrėkim dar. Palaukim truputėlį. Pagazuot biškį, kad pataškytų stipriau. Tu tik pažiūrėk, argi čia ne balutė. Tai įdomu, negi jie seną tarpinę uždėjo. Čia krastui sakė, kažką darė. Nu, nenoriu čia žodžiu kažko prišnekėti blogo. Nes nežinau, kaip buvo iš tikrųjų situacija, bet čia kažkas lyg tai grandinės buvo trūkę, ar kažkas tai kažkokia įdomi situacija, žodžiu. Tvarkė, ir aišku, dangtelį tai tikrai buvo nuėjime, tai, nu, gal ne, neįdėjo senos tarpinės, nu, žodžiu. Bet esmė, kad problemėlė tikrai bus čia. Tada, jeigu čia taip lengvai išmeta tepalą, reiškia, pajungus vakumą, lygiai taip pat lengvai oras patenka į variklį. Ir tada būna nesandari sistema. Traukia orą į siurbimo kolektorių pro šoną, nemato srauto matuoklį oro viso, kiek gauna. Ir netolygiai dirba mūsų variklis. Taigi skambinam klientui, sakom, kas čia per problemą. Taigi tarpinė atrodo pakankamai šviežia, tai tikrai, manau, buvo keista, ne dėl to buvo problema. Problema buvo ta, kad jis buvo nusprūdus, kadangi čia taip neįsistato labai standžiai, na, ir matyt, dedant kažkaip išsprūdo kažkam. Viską surinkus galim matyti iš tikro, kad čia va, tarpiniai matosi, kai jinai yra vietoje, o pirmai buvo tarpelis.